Labutis. Šiandien, žodžiu, buvo suošinės gimtadienis ir noriu labai jums parodyti, ką pasigaminau valgyti išvažiuojant. Žodžiu, dabar noriu maitintis sveikiau, nors ir taip, kaip pasakyti, ganėtinai sveiką maistą valgym, bet žodžiu, dabar noriu sveikiau, noriu pasiekti tam tikrų rezultatų. Prisijungiu prie tokios grupės merginų, kurios irgi taip pat ugdo ir savo valią, ir maistą, žodžiu, viską prisižiūri. Tai po to pasidalinsiu, į kokią grupę aš ten įstojau ir, žodžiu, tai tiek, parodysiu tiesiog, ką pasigaminau ir po to susitiksim galbūt gimtadienį. Open the book, let your mind take flight. Pages of dreams in the soft lamplight. Each word a spark, each line a glow. Fuel for the fire to help you grow. Breathe in deep, let the calm surround every answer here waiting to be. Sveiki. Pradedu vlogą, kuris bus tęsinys praeito vlogo, nes gavosi taip, kad visas video toks trumpas, labai mažai atminties telefone, žodžiu, perpildyta ir gavosi taip, kad tas vlogas nebuvo toks ilgas, koks turėjo būti. Tai noriu pasakyti, kad tiesiog jį pratęsiu ir galbūt irgi bus apie pusę valandos, tai ilgai nepliurpus.
parodysiu, ką įsigijau Humanoj. Šitą video jau filmuoju antrą kartą, nes, kaip ir minėjau, telefone nedaug vietos. Ir žodžiu, kad galėčiau aną video suredaguoti, teko, ką buvau nufilmavusi, reikėjo, žodžiu, ištrinti. Tai labai toks greitas bus haulas, labai neišsiplėsiu, nes stokoja, žodžiu, vietą mano laiką. Ir dar noriu pasakyti, kad greičiausiai, kad teks įsigyti kamerą, nes telefone per daug archyvų, kurie man yra labai svarbus ir aš jų negaliu ištrinti. Ir į kompiuterį skelti taip pat negaliu, nes nepalaiko formato, tai galbūt kažkas turite iš patarimų, kaip tai galėčiau padaryti, nes visus įmanomus variantus iš aplinkinių patarimų ir ChatGPT viską išbandžiau ir vis tiek niekaip neišeina. Tai žodžiu, kaip pasakyti, einam link rūbų ir tada gal daugiau vėliau pakalbėsime apie tai. Tai va, įsigijau dvi rankinės. Vieną tokią juodą, nes juodos tokios mažos neturėjau ir labai man reikėjo. Aš ją jau nešioju ir atrodo dabar mylimiausias rankinukas. Tada įsigijau žalę hakės spalvos, nes hakės spalva irgi labai trendina. Paprastas rankinukas, tiesiog susimesti. Ir kad galėčiau prie kažko priderinti, nes turiu truputėlį žalius rūbų ir ganėtinai žalia spalva man irgi tinka. Tada įsigijau 3 džempus. 2 pilkus ir 1 žalią. Vieną tokį Harvard. Ir visiems tiems rūbams, kuriuos pasiėmiau, aš turiu viziją kažkokiam outfitui. Tai gal kuriame nors video parodysiu tą viziją. Arba Instagram'e ir TikTok'e pasidalinsiu. Oxford. Labai pradėjo patikti šitie tokie džempai. Ir kaipgi dabar ant žalios gal pereisiu, bet, žodžiu, žaliai ruda man on top. Ir toks džempukas patogiai, kad būtų priderinama daug kur ir tada pasiėmiau 2 paltus. Vieną pilką jau nešioju, o juodas reikia jį pirmą susitvarkyti, su šukytėm tom praeiti. Tai va, toks va juodas paltukas, irgi pamatysit gal kažkur video mane su juo. Tada pilkas, va šitą pilką nešioju. Čia 40 dydis, bet toks jis kaip man, kaip oversize, tai labai tinka prie visur, toks ilgas. Ir ką, pasiėmiau porą batų. Spėkit iš 2 kartų, kokios spalvos batus pasiėmiau. Tai pasiėmiau tokius paprastus juodus. Gal truputį yra nešvarus, apdulkėję, nes jau buvau apsimovus. Ir jau vaikštau su jais. Ir aišku, kaip be rudos spalvos. Nors nelabai man reikėjo tokių batų, bet žodžiu pasiėmiau dėl to, kad rudai galvoju nepaliksiu. Tai va, tai tiek va tų rūbelių, labai greitai parodau. Ir tada susitiksim kitam, sakykime, etape, ką dar norėjau parodyti šitam vlogui. Ir čiau! Na, tai sveikučiai, dar kartą norėjau parodyti jums tą stalą, kurį sumontavom, kurį pasikeitėm ir kaip truputėlį minimaliai pasipuošiau namus rudeniui, labiau ne Halloweenui, bet rudeniui. Pas mane yra tokia siena, į kurią visada pakeičiu tuos dekoracijas, tai dabar noriu parodyti. Tai va, čia šitas stalas. Čia kiekvienu kartu šitame keičiu dekoracijas, tai čia taip lengvai. Ir va šitą sieną. Čia ta gėlytė, kur žadėjau pasodinti į tą vazoną. Tada sekanti sekcijte ir va viršui. Tai taip minimaliai pasipuošiam rudeniui. Tai dar labai norėjau pakalbėti jum apie šitą knygą. Nuostabi iš tikrųjų knyga, ją užmačiau, turbūt kažkas TikTok'e rekomendavo. Bet žodžiu, rekomenduoju visom moteriams perskaityti. Nebūtinai tos, kurios turi kažkokių tai problemų ar su kažkokiais išgyvenimais susiję.
tiesiog kaip moterim siūlau tikrai perskaityti, labai fainos istorijos, labai fainos palyginimai, tikrai perskaičius knygą, pridedi savo vertės. Tai labai nesunkiai skaitosi, tokio lengvo formato, žinot, kartais būna, kad knygos nesiskaito, tai šita, labai fainai skaitosi, tai labai rekomenduoju. Dar norėjau paminėti, kad tikrai buvau dingus dėl vietos, buvau prifilmavus kontento, bet niekaip nepavyko jį suredaguoti. Oi, čia dar matosi iš po holo rūbai, gal patrauksiu kamerą truputėlį, kad neblaškytų dėmesio. Tai vat, esu suvargusi su tuo montavimu. Bandau aiškintis, atrodo, jau išsiaiškinu, ką daryti ir vėl visur neišeina. Tai žodžiu, galbūt nusipirksiu kamerą artimoje ateityje. Gal bus lengviau ir kokybė visai bus kita ir stabilumas pačio vaizdo. Žiūrėsim, dar neprižadu, bet turiu mintį šitą reikalą. Tada man klausimas jums, ypač mamos, ar nepavargot nuo vaikų sirgimo? Sako, vaikai pradės eiti darželį, 2-3 metai bus lengvesni ir taip toliau. Tai žinokit, nei velnio, tie patys kosuliai, tos pačios slogos, viskas tas pats. Ir žinokit, atrodo, paėjom beveik mėnesį. Ir vėl kosuliai, ir vėl slogos, ir, žodžiu, sėdim namuose, atrodo, pasveiko 1 savaitę ir vėl, kaip sakant, tas pats, vėl sergam, vėl namuose. Tai vat, žinot, kitose darbuose biuletenį netaip lengvai galima pasiimti, tai esam truputėlį suvargę, bet išgyvensim, bet tiesiog nesuprantu to pasakymo, kad vėliau vaikai mažiau serga. Žiūrėsim, kažkaip labai smarkiai nesergam, bet tie kosuliai ir slogos, aš manau, normalu, nes ir kaip pasakyti, ir orai, ir šiaip truputėlį išsiplikinęs supučia ir vis tiek, kažkur gauni tą gūsį ar kažkokią bacilą. Tai vat. Iš tos pusės daugiau ką dar norėjau pasakyti. Tai norėjau pasakyti, kad ar neatsibodo, teisingiau paklausti, ar neatsibodo praeitam video mano tas žodis žodžiu. Man tai dažnai būna, kai aš tiesiog nesurezgu mintise sakinio ir tada jį pasakau. Tai kol galvoju, aš pasakau tą žodžiu ir tada vyksta pokalbis. Tai man bežiūrint pačiai savo video tiesiog erzino. Bet labai skubėjau, žinokit, jums įkelti tą video, nes labai norėjau, nes didelis tarpas gavosi, norėtųsi, žinokit, ir daugiau tų video, bet, taip gaunasi su ta vieta. Nesmagu, bet, kaip pasakyti, aš nieko negaliu padaryti, stengiuosi, bet, neišeina. Atrodo, ir tą padarau, ir rekomendaciją tą padarau, ir vis tiek, neišeina. Tai, dabar, kiek aš jau turiu pakeitus telefoną į iPhone'ą, 2 metai, tai dabar susiduriu su tom problemom, bet galbūt jos lengvai išsprendžiamos, tik aš nežinau. Tai jeigu turit kažkokiu tai rekomendacijų, prašyčiau į komentarus man. Tai o šiandien yra Halloweenas, 5-dienis. Dar turime planuose šiandieną pažiūrėti siaubo filmą. Nežiūrim siaubo filmų, bet pažiūrėsim, nes Halloweenas. Tada norim išskaptuoti moliūgą su Nikolyte labai, bet turbūt į video jau neįdėsiu ir tada padarysiu Halloweeninį makiažą. Tai nufilmuoju jums video, suredaguoju ir įkeliu ir tada filmuosiu TikToką. Tai žodžiu, sesė atėjo ir išblaškė mane. Tai žodžiu, įkelsiu į TikToką, pamatysit, čia jau nebekelsiu, nes jau bus praėjęs Halloweenas į kitą video, nenoriu video išplėsti. Tai tiek. Kas dar mūsų planuose šiandieną? Iš tokių halloweeniškų, vakar padarėm moliūgų sriubą, tai valgom šiandien ir vakar valgiam. Tai toks tikrai halloweeninis mūdas. Tai
dar išlėksim į miestą, žiūrėsim, ką galima nuveikti, gal kažkur nuvarysim pavalgyti. Ir dar norėjau paminėti jums apie tą sveikatingumo grupę, kur irgi minėjau anam video. Kas nežiūrėjo to video, pažiūrėkit. Tai žodžiu, prisijungiu tokią grupę, kur mergaitės sveikiau maitinasi, ugdo savo valią ir tiesiog, kas galbūt nepasitikė savimi ir sustiprina tą pasitikėjimą savimi. Nu, žodžiu, labai faina grupė. Tai aš tą grupę pamačiau Instagrame. Dabar galvoju, kaip ta moterytė pasivadinusi. Mūza, bet ne ta, kur plaukus priaugina, tokia šiaulietė moteris, labai nuostabi moteris, labai graži moteris. Ir vat sukūrė tokią grupę Telegrame ir mus į vieną grupę va taip subūrė. Tai žinokit, aktyviai moteris dalyvauja, keliasi, ką valgo ryte, per pietus, vakarienę, siekia savo rezultatų, tame tarpe ir aš. Kaip pasakyti, minėjau ir anam video, kad mes ganėtinai sveikai maitinamės, bet būna tų pačytinimų, tai tikrai ir kaip tos dienos ateina, daugiau pavalgom. Nu, žodžiu, ir neatsisakom tų saldumynų, bet tikrai maistą gaminamės ir panašiai. Žodžiu, tai kiek aš dabar laiko čia jau esu toj grupiai, nepasakysiu, galbūt apie mėnesį, tai jau gaunu komplimentų, kad numečiau svorio. Nikolė juokiasi, priedu to dar aš ir sportuoju kiekvieną rytą. Tai darau, nežinau, bijau pameluoti, bet galbūt nuo rugpjūčio. Tai tokį įsidėjau savo kaip čia pasakyti, įprotį. Tai kas bebūtų, 6 dienas per savaitę aš šitais pasportuoju 10 minučių, žiūriu YouTube tokį video, tą patį visada sportuoju ir tikrai labai fainai ten pilatesas. Tai labai fainai kažkaip atsikeliu ir jau žinau, kad reikia sportuoti, nes jeigu vakare, aš labai dažnai jeigu vakare susiplanuoju ir nebepasportuoju. Nu, nežinau, man taip gaunasi. Tai vat, žodžiu, jeigu nori prisijungti tą grupę, tai labai fainas moterytės, tikrai viena kitą palaiko ir dar dovanų jau gavom, per mėnesį laiko jau gavom iš tos moters, iš tos kūrėjas. Tai vat, žodžiu, labai fainai. Tai vat, galbūt tiek, dar labai norėjau padėkoti, kas laukėt mano video, kas peržiūrit, labai vertinu, labai branginu, jūs esat nuostabus, palaikot mane, tai ta motivacija ir atsiranda filmuoti. Ačiū, kas pasubscribinat, kas dar to nedarot, labai prašyčiau, kad tai padarytumėt, nes, man tai labai daug reiškia, kaip pradedančiam kurti kūrėjui, kad kažkas tave stebi, tai nebereikalo tu tai darai. Žodžiu, tos peržiūros tikrai, tie skaičiukai, aš dar tikrai susifokusavusi į jais, kad žmonės žiūri. Tai vat, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kas žiūrėsit ir visiems gero Helovyno vakaro. Galbūt turit kažką susiplanavę, kažkokių tai vakarėlių, tai sėkmės, fainai pasibūkit. Ir gero savaitgalio. Iki.